Taip. 11.07. Vyksta varžybos. Grįžo 3 paukščiai, bet aš mačiau skraidė, va, 4. Grudžions 427 berods kilometrai, 4 paukščiai grįžo. O. Pirmas, kaip ir pernai, 2.20. Antras 18 metų. Trečias irgi 18. Juodas. Ir 4 prangės alyvinis. Visai neblogai. 11.09. 11.09. Ką, oras pusėtinas, neblogas, nėra karšta, bet vėjas toks šiaurės vakarų, bet nėra labai stiprus. Gal ir gerai. Gerai, laukiam kitų paukščių. Taip, dar 2 paukščiai pasirodė. Einam. Taip, matau 224, 16 metų patinukas. Einam, 17 metų. Liktai atmušė 1066. Jo, 1066. Taip, tai pasižiūrim tiksliau. Pirmas paukštis 11.07, 57, 11.08, 032 ir taip toliau. 11, 12, 6 paukštis. Kaip ir nieko. Jo, labiau iš pietų grįžta, o turėtų iš pietvakarių grįžti. Ir netgi dar labiau, jeigu taip tiesia nuo Kauno. Šiek tiek vėjas turėjo įtakos matyti, kad jie truputį buvo panešti į šoną. Na, bet dar ne nuo Vilniaus. Įdomu, kaip ten vilniečiams sekasi. Iš tiesų, tai mano valandinė yra arčiausiai. Vilniečių yra toliau. Lauksim kitų. O, neblogai skrenda visai. Nu va, Donatas važiuoja, o jo paukštis atsido. Gražiai iš viršaus leidžiasi. Einam. O. Einam, po to paburkosi. Jo, iš pietų. O, Donato tas šviesus beržynis. Trys, 4, 5 dabar atskrydo, ar ne? Einam. Tai buvo 6 ir 5. 11 paukščių, 11 valandų, 14 minučių. Tai nuo pirmo paukščio 7 minutės praėjo. Ne, tai šiaurės vakarų. Einam. Taip, atsimušė 11 valandų 18 minučių, 1037. O čia pirmas 11.07.59.